Šiandien vykstame į Sulislavą Lenkijoje, nedidelę, bet istoriją alsuojančią vietovę. Na ir mūsų tikslas aplankyti įdomią istorinę Sulislavo pilį, susipažinti su jos praeitimi, architektūra, na ir dabartimi. Tai kelionė į vietą, kurioje galima pajusti senosios rezidencijos dvasią ir atrasti dar vieną įdomų Lenkijos kultūros paveldo objektą. Sulislav pilis tai įspūdinga istorinė rezidencija Lenkijoje, išsiskirianti neogotikinė architektūra, bokštais ir itin elegantiška aplinka. Jos istorija siekia kelis šimtmečius, o šiandien pilis yra atkurta ir pritaikyta kultūrai, poilsiui, pažinimui. Iš esmės tai XIX amžiaus rūmai, dažnai vadinami pilimi būtent dėl išorinės išvaizdos. Taip, šiandien lankomės Lenkijoje, būtent netoli Vroclavo, konkrečiai Sulislave, Sulislavo pilyje. Čia yra visas kompleksas, pilis, yra rūmai, yra muziejai, yra spa centrai, taip pat visas kompleksas poilsiui, pramogoms, renginiams ir panašiai. Sulislavas yra netoli Nisos miesto, maždaug 30 km, taip pat į kitą pusę Vroclavas. Apžiūrėsime pilį, apžiūrėsime muziejus, visą čia esančią infrastruktūrą, ir kaip visada papasakosime šį bei tą apie šią vietą, įdomią vietą Lenkijoje. Sulislavas nedidelė vietovė Lenkijos Opolės vaivadijoje, netoli Grodkov miesto. Iš pirmo žvilgsnio tai rami, žalia ir nuo didžiųjų kelių kiek nutolusi vieta. Tačiau būtent čia stovi vienas įdomesnių regiono istorinių objektų – Sulislav pilis, arba tiksliau Sulislavo rūmai. Sulislavo dvaro ištakos siekia ankstyvesnius laikus. Šaltiniuose minima, kad šios vietos istorija prasideda dar 17 amžiuje, kai čia formavosi dvarvietė ir ūkinis kompleksas. Tokie dvarai beje Silezijoje atliko ne tik gyvenamąją, bet ir administracinę, ekonominę funkciją. Jie buvo žemės valdų centrai, aplink kuriuos telkėsi ūkis, parkas, pagalbiniai pastatai ir žinoma vietos bendruomenės gyvenimas. Vėlesniais amžiais Sulislavas, kaip ir daugelis Silezijos dvarų, keitė savininkus. Šis regionas ilgą laiką buvo kultūrų, kalbų ir politinių įtakų sandoroje. Todėl pilies istorija nėra vien tik vienos šeimos ar vienos valstybės pasakojimas. Tai kur kas platesnė vidurio Europos istorijos dalis, kurioje atsispindi aristokratijos gyvenimo būdas, Prūsijos laikotarpis, Silezijos raida ir žinoma besikeičianti Europos politinė geografija. Dabartinį išskirtinį pavidalą Sulislavo pilis įgijo XIX amžiuje. Tuo metu Europoje buvo itin mėgstamas istorizmas, tai yra architektūros kryptis atsigręžusi į ankstesnių epochų formas. Viena ryškiausių šios mados išraiškų buvo neogotika. Jis siekia atgaivinti viduramžių pilių ir katedrų įvaizdį, būtent smailias formas, bokštus, dekoratyvius fasadus ir romantizuotą praeities atmosferą.
Restauruotose interjeruose galima pajusti siekį išsaugoti aristokratiškos rezidencijos dvasią. Erdves formuoja dekoratyvūs baldai, meno kūriniai, istorinės nuotaikos detalės ir reprezentacinės salės. Tokia aplinka leidžia lankytojui ne tik apžiūrėti pastatą, bet ir įsivaizduoti, kaip tokio tipo rezidencijos veikė savo klestėjimo laikotarpį. Žvelgiant į pilį iš išorės, pirmiausia krinta į akis jos kompozicija. Pastatas nėra perdėtai masyvus, tačiau turi aišku reprezentacinį charakterį. Bokštai pabrėžia vertikalumą, fasadai kūrė istorinio tęstinumo įspūdį, o aplinka leidžia suprasti, kad ši rezidencija buvo projektuojama neatsietai nuo parko. 20-asis amžius Sulislavo piliai, kaip ir daugeliui istorinių rezidencijų Vidurio Europoje, buvo gana sudėtingas. Po Antrojo pasaulinio karo pasikeitė politinė santvarka, nuosavybės formos ir pačių rūmų paskirtis. Tokie pastatai dažnai neteko savo pirminių savininkų ir buvo pritaikomi įvairioms praktinėms reikmėms. Kai kurie tapo administraciniais pastatais, poilsio namais ar mokymo centrais bei sanatorijomis. Parkas yra labai svarbi Sulislavo pilies dalis. Daugiau nei prieš pusantro šimtmečio suformuota aplinka turėjo ne tik puošti rūmus, bet ir kurti tam tikrą gyvenimo būdą. Tai buvo erdvė pasivaikščiojimams, pokalbiams, poilsiui ir žinoma reprezentacijai. Senieji parkai prie dvarų dažnai veikia kaip savotiška gyva architektūra, tai ir medžių alėjos, vejos, takai, vandens telkiniai ir atviros perspektyvos buvo komponuojami taip, kad papildytų rūmų vaizdą. Sulislavo aplinka ir šiandien išlaiko ramybės bei uždarumo pojūtį. Atvykus čia pilis pasitinka ne kaip triukšmingas turistinis objektas, o kaip istorinė rezidencija komponuota į parką ir kraštovaizdį. Svarbus pilies atgimimo etapas prasidėjo 21 amžiuje, kai rūmai buvo restauruoti ir pritaikyti naujam gyvenimui. Šiandien jie veikia kaip reprezentacinė kultūrinė svetingumo erdvė. Istorinis pastatas čia nebėra tik praeities liudininkas, jis vėl naudojamas, lankomas ir pristatomas visuomeniai. Šiandien Sulislavo pilis lankytojams siūlo ne tik pažinti su istorija ir architektūra. Čia veikia viešbutis, taip pat spa ir poilsio erdvės, restoranas, muziejus, ir kaip jau minėjome, parkas pasivaikščiojimams. Lankytojai gali apžiūrėti meno ir porceliano kolekcijas, dalyvauti kultūrinėse renginiuose, konferencijose ar įvairiuose edukacinėse veiklose. Taip istorinė rezidencija tampa gyva erdvė, kurioje paveldas derinamas su šiuolaikinėmis paslaugomis ir žinoma svetingumu. Sulislavo pilies muziejus buvo įkurtas 2019 metais, siekiant istorinę rezidenciją paversti ne tik poilsio ar reprezentacinę erdvę, bet ir kultūros ir pažinimo centru. Muziejaus ekspozicijos apima skirtingų laikotarpių ir žinoma kraštų, meno bei taikomosios dailės objektus. Svarbiausia kolekcijos dalimi laikomas porceliano rinkinys, kuriame pristatomi įvairių manufaktūrų dirbiniai, atskleidžiantis Europos ir pasaulio porceliano tradicijų įvairovę. Greta jo eksponuojami portretai, tapybos darbai,
istorinių interjerų detalės ir nuolat plečiama laikrodžių kolekcija. Šie rinkiniai leidžia pilį suvokti ne tik kaip architektūros paminklą, bet ir kaip erdvę, kurioje saugoma aristokratiškos buities, meno skonio ir istorinio laiko atmintis. Reikia pasakyti, kad porceliano kolekcija yra svarbiausias Sulislavo rūmų muziejaus eksponatas. Tačiau be porceliano čia yra įdomi portretų kolekcija, kaip jau minėjome, kurie paprastai įrėminti auksiniuose rėmuose, daugiausia iš XIX amžiaus, tačiau yra ir senesnių iš XVIII amžiaus. Taip pat portretai eksponuojami didžiuliame koridoriuje, vedančiame į didingą kongresų salę. Ir tai yra portretų bei tapybos kolekcijos pagrindinis akcentas. Na ir visą rūmų interjerą taip pat puošia reikšminga tapybos kūrinių kolekcija. Šiandien Sulislavo pilis svarbi ne vien kaip gražus istorinis pastatas, jie yra pavyzdys, kaip senoji aristokratų rezidencija gali būti prikelta naujam gyvenimui ir tapti gyva kultūros pažinimo bei poilsio erdve. Pilis įdomi ir tuo, kad jos praeitis nėra uždaryta vien ekspozicijose. Ji veikia šiandien, priima lankytojus, renginius ir įvairias veiklas. Taip, tai tampa vieta, kur istorinis paveldas ne tik saugomas, bet ir naudojamas, matomas ir patiriamas šiuolaikinio žmogaus. Taigi, kelionė į Sulislavo pilį tapo dar vienu žvilgsniu į istoriją. Galimybė geriau pažinti praeities ženklus, architektūrą, šiandien atgimusią istorinę erdvę. Apsilankymas leido ne tik daugiau sužinoti, bet ir patirti ypatingą vietos atmosferą, kurioje istorija išlieka itin gyva ir artima. Iki kitų puikių kelionių.